Kodėl tu esi gėjus? Kodėl? Taip. Čia ko gero reikėtų klausti evoliucijos. Tiesi sugriuvęs kokią nors tradicinę šeimą? Ko gero jo, ko gero ne vieną. O pats esi vat kada nors susidūręs su savimi ir pasiekęs tą tokią ribą, kai jau nebenorėjai gyventi? Kaip gyventi su jausmu, kad esi grėsmė kitiems? Tik dėl to, kad myli tos pačios lyties žmogų. Kaip gyventi su baime, su nerimu? Ir kaip gyventi sulaukiant žodžių, kad esi iškrypėlis? Ir kad tokių ant šios žemės būtų kuo mažiau. Šitus dalykus labai gerai žino ir juos yra išgyvenęs mano šiandienos pašnekovas. Aktorius, atlikėjas, muzikantas, televizijos ir renginių vedėjas. Dominykas Vaitiekūnas. Iš tikrųjų, tu esi žmogus atviras ir labai atvirai kalbi apie savo seksualinę orientaciją ir savo patirtis, ar ne? Tai mano klausimas būtų toks, kurio galbūt tu esi sulaukęs ir iš kitų žmonių. Kodėl tu esi gėjus? Kodėl? Taip. Čia ko gero reikėtų klausti evoliucijos, nes pasak šio laikinio mokslo požiūrio, su kuriuo aš sutinku, kad ne heteroseksualus arba homoseksualus žinduolių ir gyvūno elgesys išsivystė evoliucijos būdu kaip viena iš priemonių reguliuoti populiaciją, jos perviršį ir įtampą joje. Mhm. Tai čia yra tokia teorija, kuri pagrindžia, kodėl šitas klausimas yra va toks, kad gamta taip sutvėrė, kad žodžiu, individai, būrys, gyvūnų neperkastų vieni kitiems gerklių dėl to, kad užtektų visiems patelių ir patinų. Ir aš manau, kad nu, tai yra genetiškai ir evoliuciškai, taip yra manoma, susiklostęs elgesys tiesiog. Tai kitaip tariant, tu toks gimiai. Taip, taip. Tu nepasirinkai tokiu būti. Ir tiesiog negyvenai ir vieną dieną tau nespraktelio, kad pat štai sugalvojau, aš nuo šiandien valgysiu tik salotas arba mylėsiu tik vyrus. Ne, taip nebuvo. Ir kiek aš žinau, dažniausiai aš nepažįstu nei vieno žmogaus, kuris tai kažkaip vat paima ir susigalvoja pats. Mm-hmm. Tai dažniausiai būna žmogaus prigimtyje. Tik tai yra gal tokia problema, kurią pakankamai sudėtinga suprasti, net ne problema gal, bet yra tokia savybė, kurią pakankamai sudėtinga suprasti, kad yra žmonių, kurie šitą savo potraukį tai pačiai lyčiai, jie atranda vėlyvesniam amžiui, bet dažniausiai tai būna susiję su tuo, kaip stipriai jie auklėjami ir kaip stipriai yra demonizuojama šita dalis. Ir jie patys nuo savęs bėga, patys neigia. Ir tam tikrais gyvenimo etapais jie užslepia savyje, pasąmonė nugrūda į kuo tolimiausią kampą, bet anksčiau ar vėliau tai išlenda. Ir yra kita tokia, nežinau, savybė gal irgi pasitaiko atveju, kiek aš žinau, kad žmonės jaučia potraukį abiems lytims. Mhm. Ir būna, kad tai šiek tiek sviruoja su amžiaus tarpsniu arba aplinkoje, į kurią žmonės patenka, bet tokių atvejų, kiek žinau, yra be galo nedaug. O kalbant konkrečiai apie tave, Dominykai, ar ne, na, kada tu suvoki, jog visgi tave traukia tos pačios lyties žmonės, ar ne, kad visgi tu esi homoseksualus, kada tu pirmą kartą aiškiai suvokiai tai ir kaip tu reagavai? Aš suvokiau tai, kai buvau paauglystėje, kai man prasidėjo tokių minčių kilo ir aš pajaučiau tokį romantinį potraukį kurti vat, kažkokį romantinį santykį su vaikinais. Mhm. Ir kai pirmą kartą įsimylėjau, man buvo 16 metų. Ir supratau, kad tai yra labai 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 stiprus jausmas, to labai išsigandau. Tai tavo buvo toks ne pirmas tas stiprus susižavėjimas, ar ne, paauglystėj, ir sakai, kad netgi kažkas tai prasidėjo. Bet tai ne tik susižavėjimas, ten buvo pirmoji meilė, ten buvo labai stipru, ten buvo laiškai, ten buvo meilės asviniai, ten buvo nuotraukos, užrašai, kelionės, pirmą kartą. Jo, aš atsimenu, aš tada dar padėjau mamai siuvykloje, braukiau visokias servetėlės, nes mano mama siuvėja,
kad aš susitaupyčiau kelionį ir mes 10 dienų keliavom, man atrodo, susitaupiu tada 120 kažkiek litų. Nes tai, nu, tai buvo prieš daugybę metų, tai buvo prieš 17 metų. Ir mes ištranzavom į pajūrį lietuvišką, pirmą kartą apsilankiau Kuršių Nerijoje. Ir tai buvo labai, labai, labai graži draugystė, kuri po to... Bet slėpėt tą draugystę? Taip, mes slėpėm tą draugystę. O slėpėt kodėl? Dėl to, kad aplinka buvo priešiškai nusiteikus. Tai... Ir tavo šeima? Nu, mano šeima irgi buvo tuo metu tikrai, nu, turėjo nuostatų ir aš apie tai su jais nekalbėjau niekada. Kai tu supratai, kad visgi tave traukia vaikinai, ar ne, ir vat kai štai prasidėjo gražūs romantiški santykiai, tu dar nebuvai pasakęs savo tėvam apie... Ne, aš su savo tėvais taip atvirai pašnekėjau gana vėlai, kai man buvo 25, 24 ar 5, neatsimenu, tai prieš 8 metus. Tai pakankamai toks ilgas taip, laiko tarpas. Taip, buvo pakankamai ilgas laiko tarpas, bet tarp to vat, pirmosios meilės, po jos aš nusprendžiau, kad reikia viską užmiršti, reikia uždaryti duris, nes šiaip aš negaliu sakyti, kad aš save identifikuoju 100% kaip homoseksualų asmenį, aš save identifikuoju kaip neheteroseksualų asmenį, nes yra buvę ir santykių su merginu, ir bandymų, kurie buvo taip pusiau vykę, bet vis dėlto su vaikinais man gyvenime tas romantinis ir fizinis potraukis yra gerokai stipresnis. Tai aš aišku... Tu pabandėjai? Jo, aš pabandžiau įsitikinti, kad man tikrai, kad aš tikrai būčiau tikras dėl to. Kad aš kažkaip patikrinau egzaminą savo ne vieną. Bet sakai, viską uždarėjai. Tai aš ir uždariau po to, kai jau baigėsi tas mūsų jau paauglystės romanas, man buvo 17, aš nusprendžiau, kad aš koncentruosiuosi į mokslus ir man šitų dalykų nereikia, kad tai yra kažkaip nepatogu, kad tai yra baisu. Žodžiu, aš bėgau labai nuo savęs, uždariau savęs penkutę. Bet ar pavyko tau nuslėpti, ta prasme, nuo mamos, nuo tėčio, nuo kitų artimų? Tai pavyko, nu tai pavyko. Nu, tai, o jie nei trupučio neįtarė? Aš nežinau, čia jau jų reikėtų klausti, nu tai aišku įtarė, ko gero, nes aš galbūt šiek tiek kitoks vaikas buvau, bet... bet... Klaus dabar neturi panelės, juk esi paauglys? Tai aišku, klaus. Pasimatymą su mergina, bet eidavai su draugu? Jo, bet aš dažniausiai sakydavau, kad man teatras ir scena yra mano antroji pusė. Ir jo. Tai menininkams ir kūrėjams ir mokslo žmonėms, kurie gerai mokosi, man atrodo labai lengvas pasiteisinimas gali būti prisidengti tuo. Bet iš tikrųjų tuo metu aš koncentravausi į mokslus, aš baigiau labai gerai mokyklą, įstojau Lietuvos muzikos ir teatro akademiją ir maždaug, kai jau buvo 21 ir aš patekau į krikščioniškos muzikos chorą, kurioje buvo homoseksualių asmenų, mane tas choras kažkaip man padėjo atsiskleisti ir paskatino tą padaryti. Bet kalbant dar apie tavo gyvenimą gimtajame mieste Panevėžyje, tu ten gimėjai prieš 33 metus, ar ne, ir visgi, na, buvo laikas, kai Panevėžys garsėjo įvairiais dalykais, ar ne, ir, na, pasakysiu taip šviesiai tiesiai, galėjai gauti galvą už daug paprastesnius dalykus, dėl to, kad turi ilgesnius plaukus ar nešioji atitinkamus rūbus. Kaip tau vat sekėsi laviruoti tarptų dalykų, ar niekas, pavyzdžiui, prie tavęs nesikabinėdavo gatvėje? Tai kabinėdavosi. Tų tokių dėl savo galbūt, na, kažkokio kitoniškumo priekabų. Kabinėdavos, aišku, kabinėdavos. Panevėžy, tai mes turėjom tokią hebrą, su kuria bėgdavom nuo marozų ir nuo tų gezų, nes buvo pankų, visokių neformalų, buvo šiaip paprastų žmonių, nežinau, fizikų, matematikų ir kurie save kažkaip... Užkliūdama. Tai, žinot, Panevėžy užkliūt gali tiesiog atstovi prie, kaip sakoma, prie narvelio, ne to. Ne ten stovi, gausi į dūdą tiesiog. Ne ten, čia reik tau stovėti. Tai žinot, kai žmonės nori prisikabinti, tai tikrai prisikabina. Plus, man atrodo, gal čia yra ir kultūrinis dalykas, ir čia Panevėžys yra tik tai toksai gal ryškiausias arba ryškesnis pavyzdys, bet tai ar Šiauliai, ar Alytus, ar Marijampolė, tie posovietiniai, posindustriniai miestai, jie turi tą tokį palikimą galbūt iš tų stalininių ir chruščiovkių namų prie tų laiptinių, man atrodo, mes visi panašų likimą ir panašią tą kiemo kultūrą turėjom ir man atrodo, kad jį po biškį šiek tiek
traukės, nu, natūralu, nes... Bet aš tik bandau įsivaizduoti, kas būtų buvę tada, jeigu tu su savo draugu, 16-metis, 17-metis, būtum rankom susikibęs ir praėjęs gatvę. Tai aš esu įgavęs iš obolio, atsimenu į galvą dėl to, kad aš filmavausi filme apie ekologiją ir rodė jį... Aš gyvenu tokiam bendrabutį, tokiam, kur, nu, jau jokių ten intelektų čia nebus, jokių Aha. knygučių protingų čia nebus, čia yra kiemas ir savos taisyklės. Tai... Jau tada, kai palikai Panevėžį ir išvykai į Vilnių, truputėlį palengvėjo, ar ne? Ir kai sutikai tų žmonių, tokių pačių kaip tu? Tai ir Panevėžį jau buvo labai nemažai, bet ko gero mes apie tai netaip drąsiai kalbėjom, reikia ko gero suprasti, kad aš augau tuo metu, kada nebuvo socialinių tinklų, nebuvo YouTube'o, nebuvo interneto, nebuvo Facebook'o, internetas jau buvo, bet ten buvo Mirkas, Vonas, ir kitokie, ten tokie old school'iniai visai soctinklai. Ir Lietuvoje apie tai tuo metu, tarkim, apie LGBT žmonės, nu, buvo rodomo tik tai vienintelė informacija, toks karnavališkas įvaizdis, toks pakankamai vulgarokas, suformuotas tų laikų, kad gėjai ir lesbietės yra tie, kurie važinėja Berlyne ant platformos pusnuogi, visaip kaip išsidažę, demonstruojasi nuogi ir žodžiu, ir tvirkina visą pasaulį iš eilės. Tai man atrodo, jo, tai tas įvaizdis ir tas karnavališkumas, kuris yra toks... Dar kai kurių žmonių vaizduoti, jisai dominuoja ir dėl... Iki šiol. Ir dėl to, man atrodo, mes niekaip nesugebam... Dėl to, man atrodo, mes niekaip nesugebam žengti tos linkties, peržengti, kada mes tą įvaizdį pakeisime. Kita vertus, man atrodo, kad yra dar daugybė žmonių, kurie vis dar nedrįsta kalbėti atvirai artimoje aplinkoje. Ir 2020 metais buvo daromas Europos Sąjungoje tyrimas, kuriame Lietuva dalyvavo. Ir po apklausos buvo apklausta 140 tūkstančių LGBT asmenų. Ir Lietuvoje, pasak apklaustųjų, 84% artimoje aplinkoje nekalba apie savo seksualumą ir savo seksualinę orientaciją. Tai vadinasi... Praeitais metais buvo tik tai, na, statistika, bet 16% atvirai gyvenančių žmonių. Tai ką tai reiškia? Tai reiškia, kad žmonės dar iki šiol nežino, kad kiekvienas žmogus savo artimoje aplinkoje arba kažkokioje aplinkoje pažįsta LGBT asmenų. Aš beveik garantuoju, kad kiekvienas, kiekviename mieste ir miestelėje yra tų žmonių, tik tai, na, jie garsiai apie tai nešneka. Tai yra liūdna dėl to, kad kartais susidaro toks įspūdis, kad Lietuvoje tų žmonių yra, nu, 5, 15, 50 ar 500, nu, toli gražu. Jis tie, kurie, na, išdrįsta garsiai prabilti, ta, pavyzdžiui, kad ir tu, ar ne, tarp tų. Jų yra daugybė. Taip, tiesiog žmonės tai nesako. Taip, tai, kad, nu, mokslininkai taip spėlioja, kad yra tarp 5-10% populiacijos, taip paskaičiavus, taip lietuviškai. Tai mes gautume ne vieną 100 000 Lietuvoje, tai yra pakankamas toksai skaičius. Tai ta mažuma vadinama, ta saujelė, jinai gali būti netokia ir saujelė, tai yra gerokai daugiau tokių žmonių. Ir bent jau aš tai jaučiu didelį poreikį tokį ir tikrai man kartai skauda širdį, kad tenka dažniau šnekėti, negu aš norėčiau apie tai, nes vis tiek patogiau tai ten... Nežinau, sėdėt nosikrafti, daryti kitus dalykus, bet tas temas nelysti, nes atsibosta ir pačiam. Bet yra daugybė žmonių, kurie vis dar kenčia ir man atrodo, kad svarbu apie tai šnekėti už tos, kurie dar nedrįsta. Ir tu susiduri su tai žmonėmis, kurie kenčia, ar ne? Aš net nebejoju, kad ir pats sumauki ko gero ir asmeninių žinučių, ar ne? Kur tau vat, galbūt rašo žmonės, kurie ieško savęs, ar ne? Arba kurie susiduria su štai artimoje aplinkoje. Žmonėmis, kurie jų nepalaiko, nesupranta, jie bijo, ar ne. Ir kai kilo va, tas visas šaršalas, tas žodžiu, dėl partnerystės įstatymo, dėl Stambulo konvencijos klausimo, ar ne, ir kai viskas persikėlė, atrodo, į socialinę erdvę ir prasidėjo tokios tikrai aršios diskusijos ir rietenos, tu nelikai nuo šalyje, parašyti tikrai pakankamai jautrų ir atvirą postą savo profilyje, ar ne, ir kuris sulaukė labai daug palaikymo ir daug pasidalinimų. Ir skaičiau ne kartą tavo tą postą. Ir iš tikrųjų ten yra labai daug tokių jautrių momentų ir tokių jautrių vietų.
viena jų, kuri turbūt, na, nežinau, bent jau man labiausiai įsirėžė, tai kai tu radai savo draugą sumaišiusi raminamosius ir alkoholį. Tikrai labai tokia jautri akimirka ir aš galvoju, kodėl taip atsitiko? Čia mes ko gero prieinam prie tos vietos, kada realiai pradeda skleistis, kaipgi realybėje atrodo ta neapykanta ir panika. Kai kurie žmonės galvoja, kad tai, nu, ten tas pašūkoliojamas komentaruose ar kažkoks ten paburbėjimas, tai tiek ir lieka. Bet praktikoje dažniausiai dėl to kenčia ne tik LGBT žmonės, bet jų artimieji. Tai dažniausiai yra mamos, broliai, sesės, močiutės, dėdės, tetos. Tie žmonės, kurie yra arčiausiai, jie dažniausiai skaito tuos komentarus. Juos dažniausiai užgauna ir jiems kyla didžiausia baimė ir jie pradeda daryti savo artimiesiams spaudimą. Tai ten spaudimą, kad tu keiskis, arba kaip aš negaliu tavęs priimti, arba kaip ir gerai būtų, bet ką kaimynai pasakys, tai ką man čia dabar sakyt. Aš žinau iš savo mamos pavyzdžio, kad net jinai, kai jinai taip pakankamai lengvai priėmė, tas lengvai tai reiškia, kad paverkė 2 mėnesius ir susitaikė per metus 1,5 ar 2, bet žinau, kad jai užtruko, kiek jinai pasakoja. Ir kai būdavo tokių momentų, kada jinai pamato pažįstamą ir perina į kitą pusę gatvės, kad jos neklaustų, kada anūkai, kada vaikai. Tai tas procesas ir tas krūvis yra labai labai stiprus ir dažnai kas nutinka ir kas nutiko tuo atveju, kai aš teko kelt savo draugą prisirijusi ten raminamųjų ir alkoholio dėl to, kad jo mama sužinojusi apie jo orientaciją ir santykius jam sakė, kad geriau tu būtum miręs, negu būtum toks. Ir arba pasikeisk, arba dink iš mano gyvenimo. Tai šitie žodžiai buvo tikrai to žodžio prasme. Tiesiogiai, taip. Tokie va tiesiai į veidą ir jie tiesiog, na. Tai ir jie kartojasi. Dažnai žmonės taip pat yra va tą psichologinį smurtą namuose. Draugas neatlaikė. Ir ko gero jisai neatlaikė, nes tai nebuvo pirma diena ir ne pirma savaitė. Tai kai tu tavo artimiausi žmonės tau tai kartoja diena iš dienos, tai ko gero tai daro poveikį. Tau pavyko jį išgelbėti? Taip, jisai nebuvo išgėręs didelės dozės ir pavyko, tiesiog jis buvo sąmoningas, jis dar nebuvo be sąmonės, tai aš pasidalinau šituo tiesiog kaip po pavyzdžių ir gerai, kad tų tablečių namuose nebuvo tiek daug ir tai yra labai, nu, aš niekada niekam nelinkėčiau tokioje situacijoje atsidurti ir ypač, kai tu esi arti tų žmonių ir tai buvo tikrai ne vienas toks kartas ir ne vienas žmogus matęs tokį. Mhm. O pats esi, vat, kada nors susidūręs su savimi ir pasiekęs tą tokią ribą, kai jau nebenorėjai gyventi? Paauglystai gal, kai aš pradėjau tai atpažinti savyje, tai man buvo tokių minčių, kad tai yra tiek sunku pakelt, kad galbūt geriau būtų buvę negimti. Bet tokios ribos, kad aš norėčiau pakelti ranką prieš save ir kažkaip pradėčiau galvoti kažkokius būdus, tokios aš nebuvau priėjęs ir nebuvau tokių sprendimų priėmęs, bet žinau tokių atvejų, kurie dėja, bet jie įvyko, tai ir tokių žmonių pažinojau. Tai tu artimi žmonės? Buvo tam tikrų metų gal artimi, tai jo, bet kažkaip, kadangi tų žmonių nebėra, aš nelabai kaip ir norėčiau. Bet jų nebėra dėl to, kad jie tiesiog neatlaikė. Ko gero, man atrodo, kad negalima visko suvertinti vienu kurpaliaus. Negalima sakyti, kad tik tai dėl to arba dėl to. Nu, dažniausiai vienos priežasties ko gero nebūna, kai žmonės atsiduria tokioje situacijoje. Tai kartais gali būti sąlygota daugybės aplinkybių, bet ką aš noriu pasakyti, kad ko gero tai tikrai daro labai stiprią įtaką. Ir aš nemanau, kad jau suicidinės mintis yra jau ta riba, kur reikia suklusti. Man atrodo, reikia suklusti kiekvieną kartą, kai,
kai mes išgirstam, kad kažkas naudoja neapykantos kalbą. Ir čia jau nebesvarbu, ar čia prieš homoseksualius žmonės, ar prieš neįgaliuosius, ar prieš kitą taučius, prieš nu, daugybę, bet koks neigimas, toks atstumimas, jisai verčia žmogų prastai jaustis. Ir jeigu tu neturi pagalbos priemonę, jeigu nėra tų aplinkui palaikymo didelio, tai nes vien pasakyti nekreip dėmesio neužtenka. Aš, pavyzdžiui, šią savaitę gavau žinutę, kad mane reikia ištremti į Sibirą, asmeninę, kad tokius kaip tu reikia išvežti į Sibirą, žodžiu. Ir kažkaip man tokias kelias minutės buvo nejauku, ne tai, kad aš ten labai išsigandau, bet man buvo nejauku, kad kažkas vat, sėdi ir iš savo asmeninės paskyros vat, man taip parašo. Taip. Tai aš galvoju, koks jausmas turėtų būti žmonės, aš tokių žinučių dažnai nesusilaukiu, tai būna tikrai labai retai, bet koks jausmas turėtų būti žmogui, kuris tą gauna nuolat, pavyzdžiui, kad ir mes matom, man atrodo, Tomo Vytauto Raskevičiaus atvejį, kada, kada yra jo kiekvienas labas rytas prasideda grasinimu susidoroti arba prašymu, kad tu išnyktum. Tai mes, ko gero, esam dar to privilegijuotoj pozicijoje, mes esam suaugę žmonės, mes galim kreiptis profesionalios pagalbos, mes esam, nu, turim jau kažkokių įrankių, bet kai, pavyzdžiui, kažkas yra, nu, taip kalba prieš savo artimą į namuose, jeigu tu esi vaikas, jeigu tu esi paauglys, ir tai tu girdi iš savo tėčio arba mamos. Arba jeigu tavo tėtis arba mama kalba apie kažką kitą, taip, nebūtinai apie tave. Taip, nes dar nežino. Taip, nes dar nežino, kai tu pajausi, kad kažkas yra su tavim kitaip, tave gali apnikti toks jausmas, kad tu tiesiog norėsi išnykti. Ir čia yra, čia yra labai didelė problema vis dar. Dar didesnė problema yra tai, kad tiems tėvams, kurie išgyvena šoką, kad jų vaikas toks irgi trūksta, man atrodo, tiek pagalbos, tiek užuojautos, tiek supratimo. Nes jeigu mes dabar išstatysime visus, vat, žodžiu, vieni blogi, kiti geri, vieni aukos, kiti ne, toj situacijoje krizinėje šeimos, bent jau kiek aš matęs šalia, reikia pagalbos visiems. Ir labai jos reikia tėvams. Ir man labai gaila, bet vat, kiek iš mamos girdžiu, nes jinai lanko emocinės paramos grupė yra Vilniuje tokia, kuri surinkta yra, jie renkasi kaip LGBT artimieji ir dalinasi savo tom baimėm, nes ne apie viską su savo vaikais gali kalbėti arba artimaisiais. Vienas kitam išreiškia palaikymą, kaip jie išgyvena provincijoje ir taip toliau. Tai kiek aš esu girdėjęs iš mamos ir kiek iš kitų, kad tėvams šitą žingsnį žengti ir kreiptis pagalbos yra be galo sunku. Ir kol jie to nepadaro, kol jie neišgyvena viso proceso, kol jie neranda tų atramos taškų, tol jiems yra labai sunku oriai atstovėti šitą poziciją. Jie kartais galbūt nori suprasti savo vaikus, bet jie daro iš bejėgystės. Tiesiog iš baimės ir bejėgystės, kas nutiko su mūsų šeima ir kai visuomenėje yra šitiek daug neapykantos, tai tas vienas kažkoks komentaras, ciocis ar ten ienės ar ten ausko, po tarkim, kad ir šita laida, man gal jisai bus toksai, ai, dar vienas ten kažką burba ir paskatins mane tik tai apie tai garsiau šnekėti ir parodys man prasme, bet kam tai bus tiesiog kaip peilis ir didžiulis išgastis, kas gali su jais nutikti, vat, kai jie žengs tą žingsnį, nes orientacija, tie dalykai tai nėra tas, ką tu gali pakeisti, tai neįmanoma pakeisti, niekai. Jeigu kada nors gyvenime kažkas atneštų į mokyklą, bet koks mokytojas tokį alternatyvą medžiagą, kad reikia gydyti arba atkalbėti save nuo šitos savybės, tai tiesiog reikėtų eiti tiesiai pas mokyklos vadovybę aiškintis ir prašyti, kad tai būtų eliminuojama iš programos, nes tai yra žalinga ir tai skatina žmonės laikyti save nesveikais ir nenormaliais. Kalbant apie šiandieną, Dominikai, tu turi draugą? Šiandien turiu tokį dabar
Susirašinėjimų draugą. Susirašinėjimų draugą, bet jo... Nes yra pandemija, yra distancija, jisai gyveno ne Vilniuje. Bet tai. iki šito susirašinėjimo draugo esi turėjęs ir draugų. Ilgalaikių santykių, ar ne? Ir kalbant apie tuos ilgalaikius santykius, ar tu vat norėtum vieną dieną, jeigu jau sutiksi savo žmogų, su kuriuo na, jausi, kad norėtum turbūt ilgus metus būti kartu, ar ne? Ar norėtum tai kažkaip įteisinti, pavyzdžiui, na nežinau, partnerystės sutartimi, ar galbūt netgi santuoka? Taip, aš manau, kad jeigu ateis toks laikas, tai tikrai norėsiu, be abejo, mes visi ten ir senstam, ir nebe tokie žavus ir jauni tampam, ir talentai mūsų nuvertėja su laiku, tai apsaugoti save teisiškai yra, man atrodo, turėti tokią teisę yra privalu, nes yra daugybė įstatyminių teisių, kurių negalima įtvirtinti net pas notarą. Mhm. Čia irgi yra klaidingas požiūris, kad tu gali nueiti ten ir susirašyti, jeigu jau ten ką. Ir kitas dalykas, labai norėčiau tą padaryti, ko gero, kaip simbolinį įsipareigojimą norėčiau, kad mano artimieji žmonės galėtų tam dalyvauti. Ir jokios abejonės, aš žinau ne vieną porą, kuri yra susituokus užsienyje. Bet būti tokiam, gyventi savo valstybėje, kurią be galo myli. Ir aš niekada gyvenime neįsivaizdavau savęs niekur kitur. Aš noriu čia gyventi, čia kurti, čia daryti savo projektus, čia skleisti muziką, čia kalbėti apie tai, kas mums svarbu. Ugdyti save ir kurti Lietuvą. Tai man yra skaudu, kad iki šiol nėra galimybės tokias padaryti ir aš žinau žmonių, kurie turi gerokai didesnį poreikį už mane, nes aš tai ką, susirašinėjimų draugą kol kas tik tai turiu. O yra žmonių, kuriems iškyla labai daug teisinių problemų, medicininių problemų dėl to. Na taip, tu pakliūni reanimaciją ir net negalėtų lankyti, nes tu esi tarsi niekas, ar ne? Taip, tai aš norėčiau. Skaudu. Aš norėčiau jo tos simbolinės ceremonijos ir kaip vienas... Dar vienas toks momentas yra, gal žmonės labai dažnai galvoja, kad tai prieštarauja tikėjimui, nors aš visai neseniai bendravau su tokiu vienuoliu, aš pats kaip ir netikintis esu, bet aš neturiu jokių ribų savo, jokiam intelektualiniam bendravimui, aš galiu susikalbėti su bet kuo, jeigu žmogus tik tai kalbasi. Ir mes visai neseniai, aš buvau pakviestas į LGBT paramos krikščionišką grupę, nes yra ir tokių tėvų, ir žmonių, kurie renkasi Bernardinų bažnyčioje, palaikymo grupę, būdami LGBT ir bando kažkaip palaikyti tą katalikišką pasaulėžiūrą visi kartu. Tai aš buvau pakviestas ten ir susipažinau su tokiu žmogumi, vienuoliu. Jis labai gražiai parašė man tokį laišką, jis jau vyresnio amžiaus žmogus, apie partnerystę ir man atrodo, taip tiksliai nesiminsiu, bet kad partnerystė, jinai skatina visada žmonės tapti geresniais. O kai mes sakom, kad ne, reikia čia negalima jiems leisti, tai yra nenormalu ar kažkas, tai vadinasi, kad ta dalis žmonių yra stumiama į pokrindį, skatinama yra izoliuotis, skatinama vartoti svaigiasis medžiagas ir skatinama savo santykius koncentruoti tik į seksualinius, nes emocinių ir socialinių tu jų negali vystyti, nes tau draudžia. Daugelis turi tą tokį įsitikinimą, man atrodo, kad homoseksualių žmonės gali sėti tik seksualiniai santykiai. Ir kaip pats minėjai, vat štai tas atėjęs toksai matymas tų paradų, karnavalų ir taip toliau, kas atrodo, na, galbūt net ir vulgaru ir gašlu, ir toks vat likęs kažkoks įsitikinimas. Taip. O iš tikrųjų žmonės ten nori gyventi normalų gyvenimą ir turėti normalius santykius, ar ne? Man atrodo, kad tai yra tokia pat įvairovė, kaip ir heteroseksualių žmonių gyvenime. Yra porų, man yra žinoma, kurios yra dėl savo ten kažkokių įsitikinimų ar kitų dalykų atsisakę seksualinių santykių ir gyvena tik tai kaip dvasinėje ir emocinėje partnerystėje. Arba tokių porų, kurios nenori tuoktis. Tai yra tokių porų, kurios nereikia santokos sakramento. Taip, kurie yra tokių porų, kurie paleistuvauja ir ištvirkauja ir būna vieni kitiems neištikimi, kaip ir pas heteroseksualiuosius žmonės. Yra tokių žmonių, kurie labai yra ištikimi, prisirišę prie vieno žmogaus daugybę metų.
Tai man atrodo, kad čia yra toksai labai labai blogas ir neteisingas įsitikinimas, kad tie žmonės, jie bendrauja vieną su kitum tik per kūnišką kažkokį bendravimą. Man atrodo, kad tai nieko panašaus. Bet, Dominikai, žiūrėk. Kaip panašaus, bendrauja ir per fizinį kūną, bet... Bet tai nėra tik tai tas dalykas, taip, kuris juos sieja, ar ne? Žiūrėk, tu sakai, kad na, tu gimėjai toks, koks gimėjai. Ir čia nepasirinksi. Sakai, kad to atsisakyti neįmanoma, nes tai yra tiesiog ta viena. Taip jau yra genetiškai, ar ne, susiformavę ir tu atsinešiai tą. Taip pat sakai, kad esat žmonės kaip žmonės. Norit tų pačių dalykų, kurių nori ir heteroseksualų žmonės. Ar ne, ir jūs čia nieko neskatinat ir nieko negalit užgrėsti. Nu, ne koronavirusas gira homoseksualumas, ar ne. Ir viskas atrodo labai gražu ir viskas atrodo labai paprasta ir suprantama, kai tu stengiasi suprasti. Ir turbūt labai tos baimės įsišaknijusios nežinia kokios, sukuriate tokį, na, turbūt tada mąstymą, kad čia kažkokia yra grėsmė. Ir vat kaip tu pats rašėjai, kad susitikę su savo tuometinio draugo mama, išgirdai labai aiškius žodžius. Tu esi grėsmė jos tradiciniai šeimai ir tiesiogiai įvardijo tave ir išgrūdo su vienu batu, ar ne, už durų. Tai, kaip tu suvoki tą grėsmę? Na, kokia grėsmė jūs esat tradiciniai šeimai? Kaip tau atrodo? Iš kur šitas naratyvas apskritai atėjęs? Jis ateina ta grėsmės koncepcija iš ko gero, iš tokios siauros, neliberalios, labai konservatyvios ir ortodoksiškos bažnyčios dogmatiškos. Jis ateina iš kažkokių įsitikinimų sovietinių, stereotipų kažkokių, tų įvaizdžių netitinkančių realybę arba stigmatizuojančių iš daug ko. Mūsų vaizduotė šiaip yra linkusi prikurti ir demonizuoti tai, ko mes nepažįstam. Ir čia ne tik su LGBT žmonėm yra, taip susiję su daug ko. Su bet kokiais nukrypimais nuo normos arba nuo įprastumo, mums iš karto atrodo, kad yra kažkokia grėsmė. Ir dažniausiai ta grėsmė išnyksta, kai mes pažįstame ir suprantame, apie ką tai ir kaip tai, o kol nepažįstame, to mes tik spekuliuojame. Tai kiek yra konspiracijos teorijų apie daug ką, kaip ten mikročipuoja mūsų skiepais ir taip toliau, tai nu, nereikėtų ko gero labai stebėtis, kad apie tokius jautrius. Tai esi sugriuvęs kokią nors tradicinę šeimą, Dominiką? Nu, ko gero jo, ko gero ne vieną vaizduotėje, tai tikrai. Vaizduotėje. Bet šiaip, man pavyzdžiui, asmeniškai, man labai patinka tradicinė šeima, man patinka vyro ir moters sąjunga, vertybės, jų šeimos kaip koncepcija, man labai atrodo gražus dalykas, labai tauru, kaip žmonės ugdo savo vaikus, skiria jiems dėmesio. Man tik tai labai gaila, kad ta tradicinė šeima yra priešinama kitokios formos žmonių bendravimo ir partnerystį. Dominikai, iš viso to, ką tu patyrei ir kaip tu atradinėjai save, gimė labai gražus kūrinys, tavo naujausia daina. Šis kūrinys gimė apie tai, kaip gyvenimas tave tėškiai purva ir tau pačiam reikia susirasti, kur nusiprausti ir su kokiu rankšluščiu nusivalyti. Ir ko gero nėra nei vienas žmogaus, kuris to nepatyrė šitam gyvenime. Ir ji yra apie bendras patirtis, kad savo patirtis ir traumas ir visą biografiją mums reikia priimti, nesusitapatinti su ja 100%, neužstrikti tose sudėtingose momentuose, kai mes keliam žmonės, kurie žudosi nuo grindų, kai mes patys turim labai stiprių išgyvenimų, kai mes turime labai daug traumų. Man atrodo, labai svarbu su jom nesusitapatinti ir nepaversti jų vieninteliam savo gyvenimo tokiom savybėm ir identiteto momentais, kad mums reikia jos priimti, išgyventi iki galo, kažkaip mokytis jų neužpakliuoti dirbtinai, nes viskas visą špaklius matosi. Tai man kūrinys yra apie orumą, priimti visą savo gyvenimo patirtis, atsistoti ir eiti kažkaip į priekį ir pasakyti savo, tegul būnu savo toks.
būnu savo toks. Taip ir vadinasi tavo daina. Ir taip. Toks pagrindinis leitmotyvas, skambantis per visą kūrinį, ar ne? Ir taip. Man atrodo, nuostabus akcentas pabaigti mūsų pokalbį su Dominyku. Būkime savo tokie, kokie norim ir kokie esam. Tegu būnu sau toks, koks patapau ar toks, kokį nutapė, ką sutepė rankas.